pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijo laida pasimatymai. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu žmogų, kurio esatimi šioje laidoje labai džiaugiuosi. Tai yra Lietuvos kalinių globos draugijos reabilitacinio centro vadovė. Ji yra apdovanota Švento Kristoforo statulėlė už žmogiškumą ir kilnę širdį, Milda Bliumenzonienė. Sveiki, Milda. Sveika, da. Aš apie jūs žinojau kaip apie nuostabų reklamų veidą ir galvojau, šita tokia graži moteris, fantastika. Bet tada aš dar labiau nustebau, kai sužinojau apie jūsų ilgus dešimtmečius trunkančią labai svarbią veiklą. Tai jūs dirbate su žmonėmis, kurie yra išėję iš įkalinimo įstaigų. Ir domėjausi jumis ir jūs 90-aisiais metais baigėte aptarnavimo organizavimą, o jau 91-aisiais metais draugė su bendraminčiais atkūrėte tarpukario Lietuvoje veikusią Lietuvos kalinių globos draugiją. Taip. Kaip jūs atsidūrėte šioje srityje? Oje, taip ir galvau, kad tu klausi. Iš tikrųjų, nuo to ar pradėm. Kaip aš atsidūrėjau? Iš tikrųjų, prieš aušrį visame, bet kai jau kūrėsi nepriklausoma Lietuva, kilo. Visi pilietiškai daugiau mažiau nusteikę, griebėmės keist pasaulyje. Ne? Ką daryt, kažkur kažką veikti. O kodėl šitas rytis? Kadangi mano mama 7 metus kalėjo Vorkutos lagerį, aš pati tremtinė, taigi šeimoj, ypatingai atlydžiavų metu, pradėjom kalbėti ir apie tuos dalykus, apie ką labai anksčiau tylėjo. Ir, na, politiniai kaliniai visada būdavo kartu, didžioji dalis gal jau tie patys sistemiausi politiniai, tai jie buvo baisesniuose lageriuose, bet tokie, tai kartu su kriminaliniais, taipgi ta žodis kalinys man nebuvo svetimas. Dargi mamos klausimo jau pas amžinatilsį monsinjorą Vasiliauską, tas irgi politinis kalinys, ir tada nugirdom, kad kūrėsi tokia, atsikūrė tokia organizacija, ir be abejo, natūraliai aš ten atsidūriau. O ir jau tarpukario Lietuvoje jau ten buvo asmenybės, o ir mūsų organizacija buvo, žodžiu, įstojo mūsų, ir valdyba visą susikūrė iš tokio, kaip monsinjoras Vasiliauskas, Viktoras Petkus buvo, paskui Dzegoraitis, amžinatilsi, daktaras Razgauskas, Vytautas Girdzijauskas, aktorių buvo, žodžiu, tokia visa kompanija, tokia gera, kuri atrodė, nu, va, tikrai, bet iš visų sričių, taigi dabar galima bus labai daug dalykų padaryti gerų ir šitoj srity. O kadangi politiniai kaliniai žinojo lagerinę sistemą, labai gerai žinojo, ką reikia tenai keisti, tai jau atrodo ir turėjom tą. Mhm. Tokį žinojimą, kągi mes ten veiksim. Ir ką jūs tuo metu pradėjote keisti? Nu, pirmieji turbūt pokyčiai buvo tas, kad na, nurengėm nuteistuosius atliekančius bausmę, po kurio tai laiko leidom jam jau apsirengti, na, valdžia leido apsirengti savais rūbais, nes pirmieji ateidavo nuteistėjai su savo, nu, žodis roba, tai yra su tais rūbais, su kuriais būdavo įkalinimo vietoje ir juos reikėdavo aprengti savais kažkokiais, iš laisvės rūbais dar neturėjom, labdaros dar nebuvo, tai kas ten savų, kas kaip, kas per ką. Nebuvo lengva, iš tikrųjų nebuvo lengva, nes tai buvo metai, kai niekas apie visuomenės organizacijas nekalbėjo, juk mes kaip mokėjom, taip kūrėm, kaip norėjom, taip darėm, kaip mums atrodė teisinga, taip ir dirbom. Nebuvogi jokių nieko ne. Vienintelis gaudo safas buvo, kuris šiek tiek galėjo, nu, atitikti ten kažką tokio visuomeninio. Tai va, tai tokios. Aš asmeniškai tai labai daug dirbau su šeimo. Rašydavau laiškus, man labai buvo įdomu, iš kokios aplinkos tie žmonės ateina. Tada supratau, kad šalia nuteistojo yra dar kokie 3-4 kartais ir 5 žmonės, kurie kenčia panašiai. O gal ir sunkiau, daugiau už jį, nes asmuo atliekantis bausmę, tai vis tiek jisai jau ten patalpintas ne už gerus darbus su artima aplinka, pakliūna tarsi į kalėjimą, nieko nenusikaltus. Tai va, tie žmonės man buvo labai įdomus, aš labai susirašinėjau, buvo šūsniai laiškų. Paskui vienas iš momentų mes vežiodom tų šeimų lankyti, kadangi būdavo mažų vaikų, tai vežėm jau paskui rubelių daugiau, pradėjo užsienis mus remti labdarą. Nu, tai va, tokie buvo pirmieji darbai ir be abejo. Na, o paskui tai vis paraleliai siūlėm visokius kitokius dalykus ir įstatymą keisti. Pavyzdžiui, toks dalykas atsitiko kaip besargybiniai žmonės, kurie gerai elgiasi įkalimo vietoje, gali išeiti už zonos ribų, pavyzdžiui, kur eiti.
palei lagerinį tą sovietinį įstatymą, sostiniai negalėjo vaikščioti kalniai, nieko gyvų, ne. Ir va toks dalykas pasidarė, reiškia, besargybė atsirado ir Vilniaus mieste. Tai yra nuteistieji, labai tvarkingai patys vorelei teikdavo iki mūsų centro, niekas net ir nežinojo, kad tokie dalykai darosi. O kaip tai, jūs pati matote, kaip pasikeitė visuomenės požiūris į nuteistuosius žmonės arba buvusius įkalinimo įstaigoje nuo tada iki dabar? Nu, žinau, turbūt blogiau ir blogiau, aš taip galvoju. Blogiau. Požiūris blogiai, aš manau, dėl to, kad, ne, pasakime, žuvis būna nuo galvos, ne? Tai va, tai kaip žiūri valstybė, kaip žiūri mūsų asmenys, nuo kurių priklauso ta visa sistema, kurie, kaip dabar jau girdėt, vat, matot, kas darosi dabartinėje sistemoje, kaip ją bandau dabar pagaliau sugriauti po 28 metų, tai toks ir visuomenės požiūris. Juk visuomenė tai yra rinkėjai. Mhm. Tai va. Ir dar tais 90-aisiais jūs prisidėjote labai daug prie mirties bausmės panaikinimo. Taip. Norėčiau išgirsti jūsų mintis apie tą mirties bausmę, nes aš manau, kad galbūt dar yra žmonių, kurie pritartų jai. Labai liūdna, iš tikrųjų labai dažnai girdžiu, ypatingai, kai vyksta dideli kažkokie tai rezonansinės bylos, nužudimai. Daug patiria žmonės kančios, tai be abejo, tokį lengviausią numesti. Nu, vat kam reikėjo mirties bausmę panaikinti. Na, aš tai visada buvau prieš mirties bausmę. Vienas iš momentų aš visai ir nenoriu dalyvauti tame. Juk mirties bausmė skelbiama valstybės vardu, net reiškia ir mano vardu. Aš nenoriu, visą laiką priešinausi, man nepatinka. Ir antras dalykas, tai argi mes čia dabar kokią vendetą užsiimam. Taip neturi būti. Aš manau, kad mes teisingai darėm, iš tikrųjų labai daug dirbom ir galvom, kad tikrai prisidėjom, nes tuo metu leidom žurnalą Kryžkelė, visą jį paskyrėm mirties bausmės panaikinimui, kam reikia tą daryti, kodėl. Nu, ačiū Dievui, kad jos neliko, bet aš nežinau, nebūtume mes Europos Sąjungų ir nebūtų tai viena iš na, reikalavimų, kad jos nebūtų. Būtumėm tai čia vieni kitus sužudę. Jo, aš nežinau, kaip būtų buvę, bet turbūt, kad tie, kurie žmonės dabar irgi už tą mirties bausmę, tai jie iš tikrųjų labai nepatenkinti, kad jos nėra. Mhm. Tikrai, nu, žinot, ir kai klausai, aš kartais pagalvoju, kaip sako, tu ateik į kito kailį. Be abejo, nu, jeigu tavo šeima, sakykim, pakišo žiūrį, šnekant negražiai po ledu, nu, tai kokios tavo mintys? Labai sunku susitaikyti su tuo. Ne, kad vat, mano nieko neliko aš viena, o tas žmogus žiūrėk, iki gyvos galvos dabar jis vis tiek gyvena. Ir dar reikalauja kažkokių teisių, sąlygų. Mhm. Nors žinot, kaip yra, kada lankau iki gyvos galvos, aišku, kai kurie vaikinai, tai iš kitos pusės yra man pasakę, kad būtėsi ačiū. Sako, ir kam reikėjo panaikinti? Tu galvoji, čia gerai, iki gyvos galvos, ir niekada, žinai, kad tu niekada neišeisi. Nu, dabar gal truputėlį atlaisvės, gal tą lygtinį paleidimą vis tik taip pritaikys. Ir šitiem žmonėm aš taip tikiu, kad ne. Nu, nežmoniškai, vėlgi vilties jokios nepalikti tiem žmonėm. O kaip jūs galvojate, ar įkalinimo įstaigos užduotis yra nubausti ar pakeisti žmogų? Pirma įkalinimo įstaigos, pirmas jos uždavinys tai yra atgrasyti nuo nusikaltimų. Antras dalykas, žmogų uždaro tam, kad jis nedarytų nusikaltimų laisvę ir nedarytų nusikaltimų vidui. Kad pas mus vidui tokie dalykai darosi, tai jau žinom, sistemos yra klaidos, nepadarytos reformos, nepadaryti dalykai kiti. O šiaip tai pataisos namai dar taip vadinam, bet taip jau, kadangi tai yra įkalinimo įstaiga, bet įkalinimo įstaiga tai turi atlikti, jinai reabilitaciją turi užsiimti iš tikrųjų. Juk žmogus tik patekęs į kalėjimą, jis turi keistis. Jis turi pradėti keistis iš karto. Jisai turi sąlygas turėti tenai tą daryti, nes kamgi mes jį uždarom, kad jisai išeitų kitoks. Mhm. Nu, kam mums reikia tokio baisuoklio, šiandien kalinė ir mes matom, vaikšto žmogus, mes jo bijom, atpažįstam, jisai negražus, nešvarus, pasikeitęs per daug metų veidų išraiškais, visas išsipaišęs savo šitom visom tatuiruotėm ir mes jį atpažįstam ir jo bijom. Tai mano vienas sakymas, kad šitos institucijos dabar neatlieka savo funkcijų. Tikrai neatlieka. Ir aš tą labai gerai žinau, ir daug metų žinau, tik tai dabar vat, paėmė ir išviešino. Jau valstybinė
valstybinių lygmenių. Anksčiau ateina nuteistieji, sako, kas vyksta, aš nieko pasakyti negaliu. Tie irgi bijo. Tam, kad man išviešinti, aš turiu pasiremti faktu. Jisai nesako, nu, bet taip ir gyvenom. Bet nelieka mūsų pataisos namai savo funkcijos. Tikrai nelieka, jie atlieka vieną dalyką, jie uždaryti. Izoliuoja. Izoliuoja, jie ten sėdi, kadangi niekas nemato, kadangi mūsų visuomenė neprileidžiama prie to reikalo. Tarsi būtų atsakomybė tik tai pataisos namuose dirbančių žmonių, o mums visiems išmeta tą kamuoliuką tokį pagadintą ir jūs čia kaip nors slėpkitės, vaikus savo slėpkite, telefonus, visuomenės organizacijos tegul dirba kažkodėl, tai turi dirbti už ką, mes turim padėti. Visuomenės organizacijos turėtų būti draugai pataisos namą, mes turėtume ateiti ir bandyti tą žmogų kalbinti, žiūrėti, kaip jisai turi, ką nors laisvėj neturi ir su administracija dirbant tam žmogui padėti sugrįžti į visuomenę. Bet mūsų pataisos namai išmeta lauk ir net neklausia, ką jisai veiks ir negali jų pakaltinti. Čia ne jų funkcija. Negali nieko supratau. Pasakyti. Gerai, Milda, padarysime dabar pertrauką. Žinių radijo klausytojams primenu, kad šiandien svečiuose yra Lietuvos kalinių globos draugijos reabilitacinio centro vadovė Milda Bliumenzonienė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radijo laida Pasimatymai, šiandien kalbinu Mildą Bliumenzonienę, ji jau ilgus dešimtmečius dirba su žmonėmis, kurie ateina į laisvę iš įkalinimo įstaigų. Tai aš pasidomėjau statistiką ir 16 metų statistikos departamento duomenimis įkalinimo įstaigose kalėjo 95% vyrų ir 5% moterų. Tai vyrų 5920, tai gana daug. Kaip jūs galvojate, kodėl yra toks skirtumas tarp lyčių? Ką jūs pastebėjote per savo praktiką? Kodėl vyrai labiau linkia nusikalsti? Gal ir prigimtis tokia, vis tiek daugiau karingi, daugiau kažkokius tai reikalus sprendžia, daugiau pas juos įvyksta konfliktų, priklausomybės gal dažnesnis dalykas. Per daug nesidomėjau, tiesiog žinau, kad jų yra daugiau ir man atrodo, kad tai yra normalu. Kažkodėl labai džiugu, kad moterų tiek nedaug. Aha. Iš tiesų, nes žinau vieną dalyką, kad moteriai, tiesiog integracinis procesas moteriai labai sudėtinga. Čia viskas sueina tada ir fiziniai visi tavo duomenys dėl to, kad labai greitai moteris kažkaip pasikeičia negrįžtamai, iškrenta dantys, išslenka plaukai, norbatos žmonės, pasidaro oda, tamsi, nusirūko. Kada mes įkūrėm tą centrą, aš labai norėjau su moterim dirbti. Nu, man atrodė, tai būtų faina parodyti, kad galim ir mes atsistot. Bet matot, mes tuo kartu paslaugos nakvojimo neteikėm nakvynės. Ir mano moteris visos išlakstė, jos tiesiog net laikė, sako, nu neįmanoma, aš taip ateini čia, at žmogum pasijauti, nu eini nakvynės namus ir vėl tave ten lupa, ir vėl tu nebegali, tu ten vėl sąlygos kitos, ne taip paprastai, jeigu tu neapsimesi, kad tu tiesiog tu turi gerti, nes jeigu tu neišgersti, kažko kito negausi, arba tu esi balta varna, arba tu skundikė, arba vėl kažkas. Tai yra va tie dalykai, labai sunku iš tikrųjų, bet, nu, kokios moterys atlieka bausmė vienos, tai jau yra, kurios jau eina nebe pirmą kartą, tai yra narkotikų platintojos, priklausomos nuo alkoholio moterys, ten gal ir smurtavusios prieš vaikus, prieš vyrus, bet jau nu, tokia grupelė, kurie neikia ir išeina, jinai randa tą savo vėl terpę ir ten jinai tarpsta, nes, nu, aš kadangi gyvenu šalia labdaros valgyklos, tai labai, na, matau, kokie žmonės ten, kokie ateina, tai ačiū Dievui, kad tų moterų nėra taip daug. O kitos moterys, tai tiesiog jos išeina šeimas. Jos išeina tos, kur yra ūkiniai nusikaltimai, buhalteriniai, kažkokie tai dar dalykai, tokie ten sukčiavimai, kokie menkesni, didesni, tai jų tiesiog šeimos nepalieka, nei vaikai, nei palieka, nei vyrai. Nors, kaip sako, kai važiuoju, aš, pažiūrėjau, Raveniškės būdavo, laukiu prie praėjimo, tai merginų, nors konkursą grožio organizuokė, kad važiuoja į pataisos namus lankyti savo vyrų,
draugų sugyventinių, tuo tarpu į Panevėžį atvažiuoja labai mažai. Mažai lankytojų, nevažiuoja vyrai tų moterų lankyti. Mano va, pačios praktikoje tai nepaprastai žavėjusi tokiu vienu vaikinu, jisai romų tautybės, pusiau lietuvis, pusiau romas. Tai jis taip mylėjo savo žmoną, kad jis nuvažiavo ją ir vedė Panevėžio kalėjime. Kiek jisai stengėsi, bet nu, jam nepavyko, nes jis iš tikrųjų buvo priklausoma ir visiškai iš taboro. Nu jau ten niekaip neintegravo, mes ką nedarėm, nieko mes su Antonu ten visai vargom ir niekaip negalėjom jai padėti. Ir man atrodo, kad negrįžo atgal, o jisai labai įtikėjo, jis taip stengiasi ir tu savo priklausomybę jisai išmeldė, kad jos nebūtų. Ir, bet su, tai jisai man ir sakė, sako, aš nuvažiuoju, ten nieko nėra, kodėl, sako, tų moterų niekas nelanko. Mhm. Nu, sakau, tau gal taip pasisekė, ar nepasisekė tuo kartu, bet iš tikrųjų tai, ir taip pat, kada paskaitai spaudoj nelanko moterų vyrai kažkodėl, moteris lanko. O kaip atrodo jūsų kasdienybė? Kaip vyksta ta integracija? Kuo jūs užsiimat? Aš užsiimu. Matot, kaip yra. Galima pasakyti, kad tu nieko neužsiimi. Tu tiesiog sutinki žmogų ir jo klausai. Tu nuskenuoji, išklausai jo ir matai. Galima čia kažkoks tai variantas, ar jisai imsis veiklos, ar nesims, ar jisai nori, ar nenori, jis turi motyvų, ar neturi. Nes iš tikrųjų gaila ir laiko, nes galbūt ateis tas žmogus, kuriam labai tavęs reikės. Čia va taip yra. Jeigu aš labai myliu savo vaiką ir sakau, tu vaikeli, sėdėk ir sėdėk, aš už tave pavaikščiosiu, tai jis neišmoks vaikščiosiu. Aš vaikščiosiu, jisai paliks neįgalus. Taip ir su šitai žmonėm. Jie turi patys pradėti galvoti, ką daryti. Taigi viskas pasiremia ilgom kalbom, tikrai ilgai kalbi, ilgai stengia suprasti, kas yra su juo, kur ten, kaip, kur spragos. Nu, čia tas man labai patinka sakymas, gyvoja biblioteka, tai mes visi turbūt tokios knygos, tai kartais ateina su labai geru turiniu, o kartais jau ateina su pabaiga ir tu matai, kad nelabai ten ką gali padėti. Bet šiaip lengviausias tai žmonėm, kurie tikrai ir patikė manim, patiki savim, supranta, kad laiko reikės daug, per metus to ant kojų neatsistosi, nerealu. Tai va, jeigu jie pasiryšta ir jau tie, kurie pasiryšta, tai aš jų ir nepaleidžiu iš tikrųjų, tada mes draugaujam. Mes draugaujam, telefonas visada įjungtas, tikrai niekada negaliu išeiti ir vėlai vakare pasišnekėti, jeigu yra problemų, galiu susitikti savaitgaliais. Tai yra tie žmonės, kurie iš tikrųjų, bet matai, kad čia bus rezultatas. Mm. O kokių yra tų gerų pavyzdžių, kur jums buvo pačiai labai džiugu ir gera tokius žmonės matyti? Nu, labai daug jau aš, jeigu taip jau, kaip jokiuosi, jau marčių vėvę tiek turiu. Yra anūkų jau yra. Yra iš tikrųjų žmonių, yra tikrai žmonių, kurie pasikeitė ir geri pavyzdžiai, žiūrėkit, užsienikė gyvena. Vaikinų išvažiavę jau atrodė, kad jau viskas, bet labai mano vat veikloj, tai labai labai reikia tikėjimo tokio, vat, niekada nepasakyt, kad jau nėra jokios vilties su to žmogum. Tu gali jam gal ten per daug ir galvoti, kad jau klausai jo, būni su juo, bet jau atrodo, kad jau ir staiga pokštat ir vyksta kažkas. Na, ta prasme, turbūt ta viltis miršta paskutinė, turbūt jinai yra teisinga, nes yra tokių prisikėlusių vaikinų, tiesiog jau visiškai, jau atrodė, va tiek, va. Ir staiga, va. Bet jūs vis dėlto, kaip pati minėjote savo darbe, betarpiškai taip dalyvaujate, galite ir vėlai vakare nueiti susitikti ir savaitgaliais. O jum pačiai būna kartais sunku emociškai, kai žmogus nuvilia, kai jūs galvojat, kad taip mažai trūksta iki gero ir žmogus taiga grįžo ten, kur? Nu, turbūt buvo nelaikas, bet čia irgi Ignas klausė, o čia taip jūs nuvilia. Žinot, kad aš nenusiviliu iš tikrųjų. Aš nenusiviliu dėl to, kad tai yra skirtumas, aš jokių vilčių neturiu. Neturiu vilčių, aš tiesiog pasikliaunu galbūt daugiau jo, kiek jis turi tikėjimo, ar aš ne šalia tų tikėjimo, kiek aš galiu būti šalia jo. Ir aš neprisimu jo atsakomybės, dėl to aš nusivilimo neturiu. Neturiu kaip nusivilti. Tai yra jo nesėkmė. Tai jam šiuo kartu nepavyko. O aš ką, aš toliau dirbu. Praeina kažkiek laiko. Svarbu parašyti laišką, pakelt ragelį. Ir vėl bandyti, jeigu jis jau bandė sykį ir tu vėl tu jo nepalieki, tai yra šansas, kad jisai
kad jisai iš tikrųjų turi minčių. Yra daug, daug labai pavyzdžių, daug kartų, daug yra atkryčių, bet dar tie vaikinai, jie galvoja, kad jiem pavyks ir aš irgi galvoju, kodėl jam gali nepavykti. Mm-hmm. Jo, yra tie dalykai, bet žinot, visa labai paprastai, kai supranti, kad kiekvienas žmogus atsakingas už savo gyvenimą pirmiausia. Vienareikšmį. Mm-hmm. Na, jeigu esam sveiki, fiziškai, jeigu neturim negalių kažkokių, tai proto ar fizinių, kur reikia mums kitos pagalbos, tai kiekvien žmogus atsakingas už save, 100%. Bet mums vis tiek, man atrodo, reikalingi tie kažkokie svarbus įgūdžiai, kad galėtumėm tą savo gyvenimą kurti. Ir galvoju, jeigu vaikas užaugo nedarnioje šeimoje, kur jis buvo apleistas ir galbūt anksti pradėjo užsiimti kažkokiais nelegaliais veiksmais, gal pradėjo vartoti kažkokias medžiagas arba ten vokti, pateko į nepilnamečių pataisos namus, gal vėliau net į kalėjimą, tai kokios pagalbos tokiam žmogui reikia, kad jisai galėtų gyventi ir kurti laimingą ir gražų gyvenimą? Kokios reikia pagalbos? Aš tai kalbėdama apie šitų žmonių integraciją į visuomenę visada vadinu žodį kompleksas. Kompleksinė pagalba turi būti, tu negali jam duoti kažko vieno. Tai beveik visų tie gyvenimai taip pasidaro, vat kodėl tiek daug žmonės grįžta į pataisos namus, dėl to, kad, kaip ir sakiau, tie namai neatlieka savo pagrindinės funkcijos, jie nepataiso. O per daug kartų įgauna vis daugiau įgūdžių, anų gerųjų pamiršta. Arba jeigu buvo labai mažos užuomazgos, kaip jūs sakot, kad tai buvo nedarni šeima, tai buvo dar visokie dalykai. Ir tas vaikas iš tikrųjų nekaltas, daug ko nežino. Tai sakykime, mano pareiga tai išsiaiškinti labai labai, kas iš tikrųjų buvo. Kaip buvo, kurioje vietoje buvo, kur dar gali, kur tai nukreipti, juk dabar yra visokių dalykų, visokių ir specialistų. Nu, vienur mokama, kitur padaro pašneka, pareguliuoja ten kažkokį, kažkiek tai gyvenimo dykai, supranta tave. Ir galima pagalba, tikrai yra pagalbos ir tu gali padėti tam žmogui, svarbu, kad jis norėtų. Tai vat, kad jis panorėtų, tai reikia labai labai su juo ilgai bendrauti, kad jisai suprastų, kur atsitiko jo bėda, kodėl taip yra, nes jis jau galvoja, kad jis toks, jis negali būti kitoks, tiesiog aš va dabar esu tokia ir viskas, nieko jūs man daugiau nebegalit padėti. Bet ilgų pokalbių metu tu supranti, kad reikia jam padėti. Ir būna kartais, kad na, būnu ir apriekta, ir apšaukta, kad tu čia man kišiesi į mano gyvenimą, bet tais atvejais tu vat kažkaip pajauti, kad nu vat čia aš ir įsikišiu va dabar vardant tavęs ir vardant tavo gyvenimo. Būna šitaip, bet būna, kad žmonės ir nueina ir nenori, iš tikrųjų visiškai nenori. Bet pagalbos dabar yra, visur yra pagalbos, tik tai reikia noro, tikrai reikia noro ir reikia truputėlį, na, tokio, na, iš valdžios paspirties. Nes jeigu bus požiūris, valstybės požiūris tą žmogų, koks yra dabar, mes rinkėjai ir bendruomenė irgi taip žiūrim, tai tada kaip, nu nėra kaip, nu, sakykime, yra visuomenė organizacija, kuri šiek tiek bandom jį priglausti, bet mažai jėgų, bet turi atsakomybę būti bendra, bet čia tas kompleksas ir turi būti, ir tu sulauki žmogus, tu jį turi jam pagelbėti, turi jį prižiūrėti, nes jisai taip negali, jis pas gali padaryti klaidų, tai va turėtų kokią nors probaciją prižiūrėti, o bendruomenė ir visuomenės organizacijos jam padėti, su juo būti, turėtų įsijungti savanoriai, mentoriai. Visi turi su juo kartu kažkaip tą gyvenimą pradėti gyvenimą. Norvegijos patirtis man nepaprastai patiko. Pristato mentorių ir eina 3 mėnesius. Aha, gerai, Milda, padarysim pertrauką, o vėliau dar daugiau pakalbėsim apie tą bendruomenės indėlį į šį procesą. Dabar žinių radijo eteryje žinios, tai sugrįžkite paskui pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radijo laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Lietuvos kalinių globos draugijos reabilitacinio centro vadovę Mildą Bliumenzoninę. Kalbėjome jau labai daug apie nuteistuosius ir apie žmonės, kurie išeina iš įkalinimų įstaigų. Ir Milda, jūs pasakėte, kad labai svarbus integralus požiūris į visą tai, kad ir bendruomenė, ir organizacijos prisidėtų. Ir aš kartą girdžiu tokią skeptiko mintį, o kodėl aš turėčiau prisidėti prie žmogaus, kuris galbūt kažką nužudė arba atnešė daug skausmo, kančių kitiems, prie jo gerovės. Tai galbūt čia nėra mano asmeninė tokia mintis, bet keliu klausimą. Mm-hmm.
Na, tai galėčiau paklausti tokio žmogaus, ar tu nori gyventi baimėje ir tokiam visą laiką nepastenkinime dideliam, ar tau bus nuo to geriau? Ar nebūtų geriau iš tikrųjų tą žmogų, juk tas žmogus atsivertęs į tą gerą gyvenimą, taip sakykim, supratęs ir atgailavęs ir atsiprašęs, juk jisai, iš tikrųjų, gali būti nepaprastai geras kaimynas, geras miestelėnas, geras tėvas, geras pilietis ir laikysis įstatymų ir bus geresnis už tą, kuris nieko nėra padaręs. Tai aš manau, kad mes norim ramiai gyventi. Tikrai aš, nu, pavyzdžiui, aš labai gerai jaučiuosi Stoties rajone. Visai nieko nebijau, visai man gerai. Ir galvoju, kad tai yra saugiausias rajonas Vilniaus mieste. Dėl to, kad aš neturiu pykčio tiem žmonėm, iš tikrųjų. Visiškai ramiai galiu eiti, galiu padėti, galiu, nežinau, arbatos išgerti, jeigu reikia. Yra šitaip ir aš galvoju, kad mes neturim bijoti. Žinokit, šitaip yra. Jeigu atėjo tavęs gražiai paprašė, pasakė, nu, bet tai neturiu duonai, neturiu. Daug man 20 eurų. Man. Nu, aha. 20 sakysiu, neprašyk taip daug. Gerai. Einam gal arbatos išgersim. Tai kitą kartą jisai jau turi dėkingumą pačiai ir jis jau supranta, kad yra žmogus bent jau vienas, kuris jo nepastūmė, nepaniekino. Bet jeigu tu jam neduosi, tai aš manau, kad jis duos. Tiesiog gali būti taip, dėl to, kad jis turi tą įgūdį, jisai, jeigu tu jam neduodi, gražiuoju, jis pasiima. Bet jeigu tu jam duodi, jis tada nu, pasimeta ir jis galvoja, kad kitaip galima gauti. Juk čia visur vyksta pamokos, iš tiesų yra taip. Ir aš galvoju, kuo mes būsim atviresni tam žmogui, juk mes kaip ir, nu, kaip ne, nu, žinai, kaip yra, kai aš dar labai gerai suprantu, kada man padaryta skriauda, nu, galbūt man sudėtingiau, bet kodėl pyksta žmonės ant tų žmonių, kurie jiems nieko nepadarė. Nu, tiesiog, nu, aš, pavyzdžiui, negaliu supykti žmogus, kuris man nieko nepadarė. Visiškai jis mes neįskaudino, nei pavogė, nei kaip nors kitaip jisai tam padarė man dalykų. Bet jeigu aš su juo būsiu žmogiškai, iš tikrųjų aš tiesiu jam ranką ir sakysiu, žinai, tu blogai elgiesi, patimkim kitaip elgtis. Tai aš manau, kad aš išgelbėsiu ir kitą nuo kažkokių taip dalykų ir kažkas bus neįskaudintas, ir vaikas nepastumtas, ir rankinė atimta. O kai pas jūsų centrą ateina naujas žmogus ir jūs sužinote jo nusikaltimų galbūt istoriją, ar tai kažkaip veikia jūs? Nes mes šiandien telefonu su jumis kalbėjomės ir jūs pasakėte, kad jūs renkatės nieko neteisti niekada, nes tai nėra jūsų užduotis. Tai jūsų niekaip neveikia? Atsiprašau labai. Aišku, veikia, šiek tiek veikia. Nu, kiek man neveikia, aš turiu žinotis, ko aš turiu reikalą. Nori, nenori. Dėl to, kad yra įvairiausių nusikaltimų tikrai, o gal ateina į mano bendruomenės žmogus manjakas koks nors ir ten gali vykti dalykų, arba gal nepilnamečių skriaudikas, dar visok. Bet tai yra toks žmogiškas pasikalbėjimas iš tiesų teisti, kaip ir sakiau, teisėjai jau savo žodį pasakė, o toliau jau teisėjai turim aukščiau mūsų, tas jau ten turbūt susitvarkys. Tai aš manau, kad ne mano reikalas. Teisti ne mano reikia, savo nuomonę aš galiu turėti. Iš tikrųjų, ir visada mano nuomonė vienareikšmiai, į nusikaltimą, į blogą elgesį, aš blogai reaguoju, ar visada pasakau, kad tai yra blogai ir viską turime išsinagrinėti ir suprasti, nes dažno atveju minimizuoja savo kaltę, ieškom gal tų aplinkui, kad mes čia taip ir taip. Tai va šitoje vietoje labai reikia sustatyti taškus senti, nes kitaip nėra normalaus bendravimo, nes aš visiškai nenoriu būti bendrininkas kažko, tai aš noriu iš tikrųjų būti tas, na, kuris kelia tą žmogų. Ir tam tikrai lygiai, kad jis galėtų būti bendruomeniai lygiai verčio, nėra taip paprastai, nėra taip greitai. O per savo ilgus darbo metus niekad nebuvo, kad jautėte baimę, ar buvo kažkokia situacija, kuri jums galbūt buvo peržengtos arba bandomos peržengti jūsų asmeninės ribos? Žinot, savo veikloje visoj šitoj, kiek aš esu čia, tai du kartus esu pasijautus nejaukiai. Tai vienas kartas buvo tas, kada labai čia paplito živ. Buvo čia visokie. Tai vienoje vietoje, tai kitoje, ir ypatingai Lietuvoje buvo didelis tas toks protrūkis živ sergančių ir jiegi grįždavo į laisvę ir dar nebuvo. Taip visi, tie visi centrai, kurie užsiima živ sergančiais, tai jie vaikštinėjo kur nori ir kaip nori. Ir įsivaizduokit, tai praeina toks žmogus
visas institucijas įmanomas, visur tik konsultuoja, valgyti neduoda, miegoti neduoda, nieko neduoda. Ir sakėmės, mes centras tokiu švirkštu baisiu ir sako, nu nesvarbu, ten nepadariu, tai čia padarysiu. Aha, tai sakau, ką dabar daryti? Nu, sakau, gal prisės biški, nu vis tiek kažką gal pašnekam, nes gal aš turiu tau kokią gerą naujieną, tu nesužinosi čia dabar, man padarės kažką blogo. Nu ir žodžiu, pasisodinau, išviriau arbatos, sakau, nu suspėsi iš tikrųjų tą savo jau sumanimą įgyvendinti, jau vakaras. Ir iš tikrųjų viskas ten pasibaigė gerai, visai jam, nu, man gerai baigėsi, bet ir jam gerai dėl to, kad susisiekėm su centru, viskas ten pasidarė tvarkoj. Ir žodžiu, ir tai jisai visiškai išmintingas vaikis, prisitraukė savo poduką, puikiai žinojo, ką jis turi daryti, bet tiesiog jau buvo davestas iki tokio, žinok, visą dieną išėni iš įkalimo vietos ir niekur tau organizacija nei jokia, tavęs nei priglaudžia, nei nieko. Valstybinė institucija daro savo darbą. Pasakė, turi daryti tą, viskas, mano laikas baigėsi įklauk, nu vat, o kur pavalgyti, o kur tas, žinot, jau jisai atėjo visiškai, tikrai jau, iš kur jisai ištraukė, tai nežinau, nu kažkoks neadekvatus paprastai, su tokiais lygtai ir nesileidžia. Nu tai va toks buvo, antras atvejis, tai kai lankiau iki gyvos galvos ir susitikau su tai buvo, oi, tai buvo prieš kokius 25 metus, aš prisikėpiau daug šližikų ir jau kalėdom sveikinti žmonių iki gyvos galvos teistų. Ir va tada į kamerą užėjau pas tą žmogų, kuris žiauriai, jis kažkaip ten valgė savo žmonas, jis ten, nu, žodžiu, baisius tokius nusikaltimus darė. Nu, toks, žinot, mažas toksai geltonas stovi, aš prieinu, tiesiu ranką ir jis taiga traukia į mane į save ir aš suprantu, kad, nežinau, sukilo tokios man visokios fantazijos. Nu, bet viskas ten irgi gerai baigėsi, bet tai nebuvo malonu. Ir bet kadangi klausėt, ar buvo užsigandus. Bet tai buvo tik du kartai per tiek daug metų. Per tiek laiko, iš tikrųjų. Mm-hmm. Nu, žinot, kaip yra, turbūt yra tas dalykas, kad aš visiškai esu tikra, kad nu, manęs nieko man negali atsitikti dėl to, kad aš tiesiog nieko plogo niekam nedarau. Ir apskritai linkiu visiems gero, tai gal dabar man nereikėtų čia dabar kažkaip su manimi susidoroti. Žinoma, žinot, kai ten vykdėm tokį projektą, buvo ten ir nakvojama, ir tai tam buvo klaikių dalykų be abejo, tie žmonės ir geria, ir jie kurį tai laiką nemoka susivaldyti, nežino savo ribų, tai įgūdžiai jų prarasti, jie išeina į laisvę, jam reikia visokių dalykų, tai laisvę žymėti, tai tas, ir kai esi vienas, mesgi visuomenkai žmonių, tai daug nėra. Įsivaizduokit, nu, tu kartais lieki kokių ten, nu, 14, taip savo, nelabai nusiteikusi, nelabai dekvačių, ir tu turi nueiti į tą patalpą, kur jie miega, nu, tai tokio, nu, kaip sakyti, jau beveik liūtų narvai. Mm-hmm. bet nieko, kažkaip susitvarkydavau. Nu, net nesusitvarkydavau. Nu, nežinau, kas yra. Gal kažkaip kažkas iš mes pačios, gal nežinau, koks apsidrėžia ratas. Niekada nėra buvę, kad, na, kažkas mane, nu, vat, ar kepštelt norėtų kaip nors, ar pastumt, ar dar, nu, nebent ten jau netyčia, kas nors jam nutiktų. Mm-hmm. Tai taip nėra. Nėra buvę, iš tikrųjų. Tai gerai, o Milda, kokios būtų jūs rekomendacijos pačiai visuomeniai, žmonėm, kurie tiesiog gyvena, dirba, kaip mes galėtumėm vien pakeitę savo požiūrį, mm-hmm. bendravimą, jūs sakėte, kad jeigu paprašo pinigų mm-hmm. gatvėje, geriau mm-hmm. pasidalinti, nejausti to pykčio. Ką jie labai jaučia, tarp, labai jautrus, taip pat sureaguoja. Jeigu pykti mm-hmm. jauti? Ja. Mm-hmm. Kas dar galėtų būti? Nu, žinot, kaip aš tai, kol nepasikeis požiūris į žmonės, atliekančius bausmę pačios administracijos ir pačios mūsų valstybės žmonių atsakingų žanuos požiūris. Ir kol nevyks darbas ir kol tikrai visuomeniai nebus pasakyta, nu tokia kaip ir ataskaita, kad iš tikrųjų žmonės teisosi, pinigai yra naudojami palei paskirtį, didžiulis procentas žmonių išeina ir negrįžta, todėl kad čia yra teisomi ir tai, kad jūs mėly vat, žmonės čia vat laisvė irgi visiškai jau juos tokius pusiau pataisytus priimat ir su jais būnat ir tiesiat jiem tą pagalbos ranką ir nu, tiesiog tokio, ir aš vat tikiu dabar, sakau, dabar vat man atrodo
va, eisiu ketvirtadienį pas ministrą ir jeigu jisai išgirs tai, ko aš paprašysiu jo, aš manau, kad iš tikrųjų duris šiek tiek atsivers ir visuomeniai į pataisos namus ir kuo daugiau laisvų žmonių matys, kas ten yra, kaip yra ir kad žmonės ten gadinami, o ne taisomi, tada atsiras kitas santykis, nu, mes pradėsim reikalauti, nu, kodėl čia dabar mūsų tautiečių šitaip čia visaip. Užuot juos pateisę ir negaminę tinginių ir degradų, iš tikrųjų mokytų, kad būtų teisingas požiūris į mokslą, į darbą. Mm. Ir visi tie dalykai, jis turi pamažėl patepti žmogum ir ten jis turi tokiu tepti. Kiek išleidžia, žiūrėkit, mūsų aukštosios mokyklos darbuotojų, kiek visų šitų socialinių darbuotojų, kiek teisininkų, kiek psichologų. Tai va čia yra tie žmonės, kurie turi jiem padėti. Bet, nu, žinot, kaip yra, kai, nu, dabar tai yra blogai, tikrai visi pasakys, maži atlyginimai, vienas, motyvacija nuteistųjų, du, atsakomybė nenudeleguota, trys, visuomenė piktinis, visuomenė šiai minutai pyksta pelnytai, iš tikrųjų. Nu, šitiek, grįžtų prie to, gyvenu prie labdaringos valgyklos, nu, kiekvieną dieną mane suima piktumas, kodėl šitoks kiekis jaunų vyrų, ten stumdosi prie tos valgyklos. Nu, kodėl? Aš suprantu, močiutės, neįgalus žmonės, visokių yra, neduok dievė, ko gali čia nutikti gyvenime. Bet va šitie, kodėl mes jų nesuimam į nagą ir kodėl jie nedirba ir kodėl jie nedaro naudingos veiklos, naudingo darbo savo visuomenėje. Ot kodėl? Nu, kam tai yra patogu? Bet tai va čia tas ir yra, tai dabar šituos taip ir sakom, tai pensininkas pelnytai pyksta. Sėdėjo kalėjime duoną valgė, dabar čia duoną valgo, nieko nedaro, galiausiai gaus senatvės pensija. Kažkokia pašalpa, o kaip man būti, aš va tik pašneku apie nuteistojo kokias nors pareigas ir jo apie teisės nešnekam, bet va, norėčiau, kad jie turėtų daugiau pareigų. Tai apie ką bešnekėčiau, vis tiek viskas susivedė, tai kad aš esu bloga dėl to, kad pensininkai blogai gyvena, nu tai ką dabar daryti. Tai va čia tas ir yra, daugiau gal turėtų būti ir straipsnių, kažkaip gal galėtų ir žiniasklaidą daugiau įsivinę, tik tai sakyti, kad tai yra, na, kas blogai, tai blogai, bet kad gali būti ir geriau. Galėtų kalbinti daugiau žmonių, galėtų ir mokslininkų daugiau pakalbinti, psichologų, psichiatrų, kaip yra, kodėl vyksta nusikaltimai, gal žmonės grįžta. Yra daug tokių dalykų, kuriuos pajudinus visai visuomenė pradėtų kitaip žiūrėti. Aš manau, visuomenė irgi reikia prusinti, ne labinti ją šviesti. Taip. Iš tikrųjų. Gerai, Milda, padarysim jau paskutinę pertrauką ir paskui grįšime paskutinį laidos dalį. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien bendrauju su Lietuvos kalinių globos draugijos reabilitacinio centro vadove Milda Bliumenzonienė. Tai šiek tiek norisi gal ir dabar jau asmeniškiau apie jūs pakalbėti. Telefonu jums uždaviau klausimą. Kaip šis darbas jūs pakeitė ir jūs sakėte, kad, na, aš tikiuosi, kad jis manęs nepakeitė. Aš turėjau mintį gerąją prasme, kuo jis jūs praturtino, ką jūs pradėjote matyti apie pasaulį, žmonės. Žinot, kaip nėra vien balta, nėra vien juoda, ne, bet kuo daugiau matai, sakykime, matau daug juodo, bet tada galvoju, kad visgi balto yra daugiau ir tas balas galbūt jisai visgi turi dominuoti. Ir tada gauni tokio, ne tokio, na, tokia žinia, kad tu iš tikrųjų to balto turi nešti ir čia, kur juoda, šiek tiek tą spalvą daryti šviesesnę. Ir dėl to, ką žinau, tai būtų labai baisu, jeigu mane būtų pakeitę taip, kaip kartais atrodo. Juk pati savo kartais galvoju, nu, niekada gyvenime nieks neįspėjo, ką aš dirbu. Nu, nėra buvę šitaip. Atspėjo mokytoją, atspėjo mokslinį, atspėjo gydytoją, atspėjo milicinką, policinką, ką nori. Nu, nėra buvę, kad atspėtų, ką aš darau. Tai aš galvoju, gal gerai. Nes, nu, aš nežinau, kaip turėtų atrodyti žmogus, kuris dirba su žmonėm, kurie yra nuteisti. Nežinau. Galvoju, tai... gal būtumėt griežtesnė, galėtumėt atrodyti griežtesnė. Nu, kad tas griežtumas nieko jis neduoda. Šiaip aš iš vis ne... Nu, žinot, griežtas ir teisingas tai yra skirtingi taip. Dalykai. Tai aš būnu gal taip švelniai teisinga. Bet griežta nesu griežta, nesu pikta ir galvoju, kad tai nėra patarėjas iš tikrųjų, jo kita vertus tai, kodėl tai turėtų būti. Bendrauji, susitinki su suaugusiais žmonėm.
matot, kaip yra, kaip tu žmogų žiūri, tai tarti, kartais jis taip ir elgiasi, vat, nu, žiūriu jį, sakykim, matau jį vis tokį piktą valių, tai jis, man atrodo, toks ir yra, bet kai aš pagalvoju, kad jis gražiai groja akordeonu, tai man pasirodo, va, kaip faina, visgi ir kitų dalykų žino, ar kitką žino, ar eilėraštį parašo, ar knygą paskaito, ir mylimąją turėjo, ir tą, ir man visai nusipiešė, kas kita, man bendrauti yra įdomiau, kaip sakant, neprisirišo prie jo nusikaltimo, o daugiau žiūriu tą šviesią pusę ir man tada smagiau bendrauti ir daugiau atrandi pozityvą ir daugiau gali jam pagalbos suteikti iš tikrųjų. O kaip jūs jaučiatės dirbdama šį darbą? Ar būna, kad dirbi kažkokį darbą ir jautiesi gyvas, kad gyveni ir visokių dienų gali būti tame darbe, bet tu jauti, kad tu darai tai, kas yra reikšminga ir tau, ir kitiems žmonėm, ar jums šis darbas yra toks? Toks. Aš iš tikrųjų nei vieną minutę negalvoju, kad aš dirbu kažkokį nereikalingą darbą. Nu, gal čia nekuklu dabar taip gali pasirodyti, bet aš taip galvoju. Ir šiai minutėj taip galvoju, kad ir apskritai galvoju visą tai, ką žmogus daro gerai, padeda kitam, visgi per tą pagalbą, per kažkokią tai paslaugą, per gerą žodį, per kažkokį palydėjimą. Visą tai yra labai gerai ir o tai yra mano darbo dalis, tikrai, juk nereikia galvoti, kad tai yra kabinetinis darbas, tu šiaip turi labai daug žinoti dirbdamas su žmogum, jau šalia to, kad tu turi būti labai empatiškas, bet to dalyko tu negalėsi niekada čia būti, bet šiaip visko turi žinoti, ir socialinės rytį išmanyti, ir teisinė, visa, kas vyksta pasaulyje, ir kuo žmogus domisi, ir aš pati labai visur, kuo domiuosi, man labai viskas įdomu ir dėl man labai įdomu ir tam žmogui tą pasakyti ir perduoti jam ir aš manau, nuo to esi geresnis, tai vienas, aš nu, gerą darbą dirbu, tai manau, man tai atrodo. O ką šalia darbo dar jūs mėgstate veikti? O aš visko mėgstu veikti, labai mėgstu skaityti, labai mėgstu. Dabar labai noriu piešti, bet prisipirkau dažų, jau yra pirmas darbas, bet ką nors taim ir nutepu, sakuras, va, piešiau labai padėlį. Mėgau mėgsti labai, visą gyvenimą mėzgiau, turbūt tik batų nesu nusimezgus, buvo momentas, kai viskas buvo mėgsta. Ką aš dar darau? Knygas skaitau. Sportuojat ką nors? Sportuojat. Daug metų. O ką jūs sportuojat? Nu, sporto salė. Valandą laiko einu bėgti tvarkingai dieną iš dienos. Pusę 7 iš ryto keliuosi ir einu sporto salė. Nuostabu. Ir visa kita. O noriu jums užduoti klausimą, kurį dažniausiai užduodu beveik visiems laidos svečiam. Man jis šiaip atrodo labai aktualus. Kadangi jūs jau daug to gyvenimo matėt, nemažai, turit labai daug gražios ir visokiausios patirties. Tai kam jūs gyvenime nebegaištumėt laiko? Kam buvo, kad skirėte laiką ir dabar galvojat, kad nereikėjo? Nu, žinot, aš turbūt nepasakysiu. Nepasakysiu, kad buvo to, ką aš padariau, ko nereikėjo. Man atrodo, tai, ką dariau tai, ko reikėjo. Nu, taip. Bet dariau, ko reikėjo. Ir tikrai nemanau, kad mano nugyventas laikas yra per niek kažkokie tai momentai. Ne. Visgi galvoju, kad aš tai... kad na, visas tas laikas, kurį aš skyriau, tai jis ir buvo tas. Kad aš nepaleidau laiko vėjais, man taip atrodo. O pavyzdžiui, o kaip tokios akimirkos, kai jaudinamės dėl smulkmenų arba per ilgai galvojame apie dalyką, kuris galbūt visai nebėra svarbus. Iš kur mes žinom, per ilgai ar ne per ilgai. Iš kur mes žinom. Jeigu mes jaudinamės, tai ko gero, mes reaguojame teisingą dalyką. Ir jeigu mes apie jį galvojam, tai ko gero, tai yra taip. Aš labai dažnai galvoju, kur tos teisinga, neteisinga. Oi, čia dabar padariau kažką tai ne taip. Bet taigi darėjai, dažnu atveju pasirodo, ko gero, kad ir gerai, kad padarėjai, ar kažkur palaukė, ar kažkur nenuėjai. Na, man taip atrodo. O dabar tai apskritai labai taip smagiai gyvenu dėl to, kad manau, kad šios dienos laikas ir yra pats svarbiausias. Šios dienos, ir žinot, kai tą dieną vertini kaip pačią svarbiausią, tai tada jinai turi kitą kokybę. Ir aš turiu daugiau laiko, nes negalvoju apie rytojų visiškai taip labai intensyviai, kągi aš rytojų paveiksiu, nes labai rūpinuosi šiam paveikti, kas priklauso šiai dienai. Nustojau rūpintis tuo, kas buvo vakar iš tiesų, irgi man
tiesiog atradimas, rodo sena tiesa, ne biblijinė, o tik tai dabar supratau, kaip tai yra gerai ir kaip tai yra teisinga. Man tai patinka gyventi šios dienos, ne, šią dieną, šios dienos ritmu, šios dienos žmonėms, susitikimais. Tai yra nuostabu iš tiesų. Labai gražu. Žinokit, man labai smagu su jumis susipažinti ir laidą jau pabaigsim. Labai dėkoju jums už visus gražius darbus, kuriuos darot. Čia yra nuostabu ir labai linkiu toliau juos daryti ir pačiai žydėti visame, kame būnat. Tai, o klausytojams primenu, kad šiandien kalbėjausi su Milda Bliumenzonine. Ji yra apdovanota Švento Kristoforo statulėlė už žmogiškumą ir kilnę širdį. Taip pat yra Lietuvos kalinių globos draugijos reabilitacinio centro vadovė. Ir jeigu ne visą pokalbį jūs spėjote išgirsti, jūs galite jo pasiklausyti žinių radio puslapyje. Ačiū jums už dėmesį, gražaus trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Iki. Pasimatymai.